Klausyk, Jonai, įrašinėt mes podcastą gal ir vėluojam, bet reikia pripažinti, kad Lekšas yra MVP. Tempas, nusiteikimas, rašto darbai, pasiruošimas podcastui, nu, tiesiog gali žavėtis žmogumą, ne? Kaip tu šiandien dar spėjai tas teorijas išleisti? Nu, va dabar ryte atsikėlęs. Labai lengva atnaujinti, nes buvo jau geras breketas padarytas, kai rašiausi pirmadienį. Bet tai Lekšai, tu tokiais vat, savo darbingumo lygiais, tu rodai pavyzdį kolegam, aš taip suprantu. Ne, reikia rodyti lyderystę, reikia. Ir tam tikrą prasme gal net kvieti ir tą patį redaktorį susimastyti apie tai, kad gal ateina laikas ir kažkokį tai premijavimo sistemą apmastyti. Nu, čia variantas, visą laiką yra variantas. Žinai, o jeigu yra premijuojami žmonės, kurie daug dirba, kaip reikia elgti su tais, kurie nepakankamai dirba? Nu, aš galvoju, kad tu apie Agnių kalbi. Ne tiek apie Agnių, kiek apie kitą šioje patalpoje esantį žmogų. Nu, Audriau. Aš tikrai nenorėjau, kad apie tave taip kalbėtų, klausyk. Vat išėjo kalba, blemba. Nes, pavyzdžiui, Lekšas vakar pravažiavęs dar po komentavimu, ar ne, dar naktį sukalė ir pažymius, mes ir apie tai pakalbėkim. Bet jisai, palauk, jisai komentuoja... Mikolovas atėjęs šiandien irgi atsikėlęs pusę 7 ryto, dar įsijungi ir rytą pažiūrėti, kuris vakar pasirodo su Lietkabeliu žaidė, kas nežinojot, beje vakar vyko karantinas. Šiaip klausykit, aš suprantu, kad jūs sukat link manęs, bet aš 7 ryto kėliosi klausimus atrinkinėt, kada mes darėm kioniai podcastą, taip kad nereikia. Bet aš tik tai norėjau pasakyti, kad kas sugalvojo ryto ir Lietkabelio rungtynės daryti vakar? Aš noriu pažiūrėti į akis tam žmogui, tikrai. Gal Liaudinskas čia yra? Arba Liūmėlį. Pavardėjom bandom spėlioti, ne? Kas galėjo tai padaryti? Gal ne, tai kas dėliojo tvarkaraščius? Toks reglamentas. Reglamentą. Rasa? Nežinau, kodėl taip. Nu, labai kažkoks toks staiga rasa. Aš nežinau. Nu, tikrai, įspūdingas pasirodymas, tokios rungtynės, tokią dieną. Žalgiris Eurolygoje niekas net nėra, dabar galvoju, net žiūrovas nėra girdėjęs, kad jie žaidė vakar. Rytas aš įsivaizduoju, kad viskas būtų ok, jeigu transliacija yra suplanuota Eurolygos dieną, ketvirtadienio vakarą, jeigu ten žaistų Pasvalį su Kėdainiais, taip? Na, ar nevėžė su Gargždais bankrutavusiais, taip, pavyzdžiui. Taip, bet čia rytas su Lietkabeliu reiškia numatytas iš anksto šitas mačas, kadangi transliacijos laikas yra sudėliotas. Įdomus sprendimas lygos. Tai va, tai kas negirdėjot, tai rytas palaužė Lietkabelį išvykoj, bet gal ne apie tai. Kur kas įdomesni dalykai buvo, aišku, Žalgirio arenai. Pirmiausia, Jonai, gal tavęs noriu paklausti, kaip tavo apskritai įspūdžiai iš Audi klubo to paties. Vakar buvo užsukta, vakar Jonas užsuko į ten, kur nevaikšto paprasti mirtingi. Redaktorius nuėjo į prabangą. Ir supranti, išvydau kitą matymo kampą, supranti, ten ne tą už krepšių, kur mes vargšai sėdim. Ar nusifotkinai prie maškės? O maškė ten buvo? Taip, taigi ten visą laiką žmonės eina fotografuotis. Audi? Fotkinasi prie maškės, realiai eina fotkinti. Taip. Žmonės turi bilietus, užtenkamai pinigų nusipirkti bilietą į Audi klubą, ar tai fotkinasi vis tiek prie Audi? Taip, taip. Ok, labai gerai, labai įdomu. Nu, vaikai mėgsta, bet tai aš pačiau, kad ir dėdės eina. Taip, taip, taip. Jo, bet šiaip, jo, patiko. Žema, kaip aš mus pavydžiu tokių vat, vakarų, kur tu ateini į arenėlę. Lekšai, pirmas kartas per 20 metų man. Pirmas kartas per 20 metų, kai Eurolygą žiūrėjau vat, kaip taip, žiūrovas, būtent ir dar iš tokių vietų. Aš galvoju, kada vat, bus toks šansas, kada tu tokio lygio mačą galėsi žiūrėti, tiesiog žiūrėti ir mėgauti su Hebra. Aš to žinau, kai buvęs komentatorius, pasakysiu, viskas labai paprasta, tiesiog reikia išeiti iš darbo. Viskas labai paprasta. Mes darbą, čia kaip tos knygos, ne? Jeigu trukdo rašomos. Darbas, aš dienai, dienai kada nors mėsiu, dienai, vieną dieną. Klausyk, skaičiau pas mus pliusuose, kad vakar Vyšniauskas tokią frazytę smagę numetė ir šiaip aš taip bandžiau iš konteksto ją išsiėmę suvokti, kas čia buvo pasakyta. Dabar nerandu, bet kažkas apie krienus, a ne? Kaip krienai karnosi turi duoti taip, kaip Samneris davė per Milano gynybą. Va, labai patiko žmonėms mačiau tą frazę. Šiaip įspūdingai yra, kaip sugebama tokį kontekstą panaudoti po tokios pergalės ir nieko nesupykdyti, visiems patikti. Nu, čia yra talentas. Ta prasme, visiškai iš konteksto išeinantis dalykas, Žalgiris ką tik iškovo įspūdingą pergalę, bet tu pasakai tokį dalyką ir tu dar labiau pakeli žmonėms tą visą smagumą. O kodėl čia iš konteksto išeinantis dalykas? Viskas krienai su Žalgiriu? Nu, kodėl ne? Nes tas Samneris jisai tik tais po to atėjo. Iš pat pradžių buvo kalbėjimas apie tai, kad visi su Velykom ir panašiai, bet sako, Velykos yra problema ta, kad nėra kur nusipirkti krienų šiais laikais gerų, normalių. Ir po to tik tai Samneris buvo prieitas. Okay. Bet čia šiaip prieš Velykas svarbus dalykas, apie krienus mes dar galėsim pasikalbėti. Reikia vasabį bandyti, ne? Iš tikrųjų, gerų krienų labai sunku gauti, gal kas turit patarimų, būtinai parašykit. Beje, dar šiandien mes turėsim kreipimąsi į žmonės, turėsim daugiau prašymų, bet pakalbam apie Samnerį. Iš tikrųjų, kas mane labiausiai šokiravo, kad bičas vakar, nu,
žaidė tik 15 minučių. 28 naudingumo balą, aišku, tas skaičius, kurį visi mini, tai yra jo karjeros rekordas, bet per 15 minučių pasiektas šitas rezultatas. Tai Sumneris pradėjo džiazuot, absoliučiai džiazuot. Ir aš netgi po truputį gaunu tą jausmą, kad nu, ir toks užtikrintumas atsiranda. Žinai, kai mes ten keikiamės, kad Sumneris su kamuoliu ir neramu. Vakar tokio jausmo nebuvo. Ir žinai, Sumneris vakar išėjo su klaida ir pražanga prie bonuso. Jau galvoji, kad o, čia vėl ta pati dainelė. Bet nieko panašaus, tai per 15 minučių, kai tu pažiūri, nu atrodo, jis žaidė žymiai ilgiau, nes jo buvo visur, atrodo, kad visą laiką yra aikštelėje ir tu pasižiūri 15 minučių, nu tu nesupranti, kaip aš paprašiau Darius Garolį ištraukti skaičių, dar jisai nespėjo turbūt atsikelt po vakar, neturiu, bet aš nežinau, ar yra buvęs kitas toks efektyvus ir produktyvus pasirodymas, kai tu per 15 minučių sugebi Eurolygoj tiek padaryti. Tai nu, įspūdinga energija ir mane kas, žinai... Aš jau 10 dabar šiai. Jo, dešimtukas. Pirmas, Sumneriui dešimtukas. Mes šulį sakydavom dešimtą. Dešimtą. Tai vis atrodo, kad Sumneris yra tiesiog per greitas Eurolygai. Jo galva vėliau sudirba, negu kad Eurolygoje pagalba suvaikšto, bet nu vakar pamatėme, kaip, kokį jis turi potencialą, kai tie sprendimai ateina geresni ir mes apie tai greitį žinojom, bet mane vis dar stebina, kaip jisai užtikrintai pataiko tos tritaškius. Ir Mesina kalbėjo apie jo fiziškumą, sako, neatlaikėm fiziškumo Sumnerio. Teisingai, gerai supratau. Jo. Šiaip žiūrint į jį vizualiai, jis netrodo kažkoks fiziškas žmogus labai. Bet kaip jisai lipa ant to krepšio? Ar Mesinai vaidenasi? Man patinka jo gynyba, nes mes kalbam apie polimą 28 naudingumo balai, bet tie du epizodai, kai pradžioj jis greitom rankom išmuša kamuolį, perima pelno taškus iš pokrepšio. Ir kitas dalykas, kur buvo įspūdingas jo ištraukimas iš užribio kamuolio, išmušė kamuolį ir krito į tas į tarp žiūrovų, tai įspūdingas Sumneris vakar tikrai. Ir žinai, sakai, jeigu jis atsidarė su klaida ir pražanga, tai užsidarė, suklaidinės kažkurį varžovą, dabar neprisiminsiu, kurį, kai sulaužė čiurnas ir tai parena visą u. Mėly gal, man atrodo, buvo ten. Ne, kažkas iš gynėjo, man regis, ten buvo jau. Ir jau arena jau ir jis pakyla trajakų ir trajakas mėgė ir visi sproksta absoliučiai ir jisai vat su tokio epizodo užsidarė ir paskui išlydėjo, kada jau pakeitė jį, išlydėjo su plojimais atsistojus. Tai vat... Kiek tai reikia? Šiaip ir su Sumneriu, ir su Evansu dar kas smagu, vat apie legionierius, ir su Heisu, jie džiazuoja ir jie mėgaujas po savo epizodų, jie dirba su žiūrovais. Vat tas dar man labai patinka, žinai, kad jie realiai užkūrinėja ir tribūnas ir patys save užsivedinėja po savo gerų epizodų, žinai. Nu, ne visi tą turi, ne visi legionieriai taip elgiasi ir kai šitaip vyksta, man beprotiškai faina matyti. Evansas po kažia, ten aina du su bauda, žinai. Šitas mūsų Sumneris įvaro trajaką, žinai, irgi ta, žinai. Nu, va čia yra džiazas, žinai, kai tu dirbi dar ir su publika. Čia yra dar daugiau negu tik tai, žinai, geras krepšinis. Ir vakar buvo apskritai gera pergalė. Nu, tokia, žinai, praeitą savaitę tu matai tą Virtusą, gerai, per du kėlinius ten pralaiminėjai, bet tu jauti, kad, nu, tu esi geresnė komanda, su Baskonė tu nuo pat pradžių pabėgi. Bet čia Armanis tikrai atvažiavo labai geros formos. Pirmus du kelnius neįtikėtinas lygis fiziškumo buvo, kaip buvo sunku rinkti taškus pozicinės atakos tiek vieniems, tiek kitiems ir po pertraukos šitaip nulaužti. Milanas, okei, tu gali sakyti, žiūrėdamas juos tik tais du kartus per sezoną, kai žaidžia su Žalgiriu, kad kaip jie čia žaidžia, bet jie taip žaidžia penktus metus prie Torės Mesinos Ghost prabėgimas. Šilcas gauna viršui kamuolį, žaidžia ar vienas prieš vieną, arba ieško Mirotičiaus po krepšiu. Visos atakos tokios pačios ir, žinai, jie yra, man atrodo, 14 pagal asistus sezone, daro po 16,2 ir per penktą Mesino sezoną tai yra didžiausias jo skaičius šį sezoną, kada jie atlieka rezultatyvių perdavimų. Tai niekas nesikeičia penktus metus ir Andrėja Trinkerį pamačio pasakė, ten buvo situacija, man atrodo, kad mes žinojom, kad jie anksčiau ir vėliau keisis, gynyboje pradės keistis, mes tam buvom ruošėmės ir panašiai gali nuskabėti, kad čia Trinkerį labai toli pamatė į priekį, bet tiesiog Mesina nesikeičia penktus metus. O šis Mesina kažką polime daro, aš žiūriu jų polimą, nu, tu man pasakai, gal aš durnas. Aš nematau ten jokios idėjos, aš matau tiesiog vienas prieš tai vienas, one on one vienas prieš vienas, taip. Tai koks tu krepšinio profesorius? Man tai būtų gėda, aš vakar jį žiūriu ir aš net kelis kartus kliktelėjau, žinok, nu gėda, ta prasme. Tu turi vieną turtingiausių klubų Eurolygoje. Ir tu, čia tavo toks treniravimas, čia viskas, ką tu gali padaryti. Tu turi ką tik brangiausią Eurolygos žaidėją. Realiai dar mes traumuoti, mes kažko neturi nuklausyti. Jis gal, žinai, gynybos profesorius, nes polimo jam... Jis buhalteris, žinau, koks jisai profesorius. Polime, tai jisai iki buhalterio jam durninai, jis tą senelį Milanę sėkmingai ir vat viskas. Nes aš pasižiūrėjau, jie tie, kas jis tu daro, bet kokius jie žaidėjus turėjo per Mesino serą, Šabazas, Neiperas.
Irgi, tai nėra tik tais vienas prieš vieną žaidėjas, tai yra puikus kurėjas. Kevinas Pangosas, kurį nudrožė taip, kad jisai dabar tu jį negali žiūrėti, bet koks yra Kevinas Pangosas kurėjas, koks buvo iki Mesinos. Sergio Rodriguezas topinis Eurolygos gynėjas, bet tu vis tiek darai pamažiau negu 16 asistų. Ir Malcolmas Delaney. Tai ta prasme, turėdamas tokius kurėjus, tu neprisitaikai prie žaidėjų, bet tu tiesiog žaidi tą vienas prieš vieną savo laisvą. Sakau, Mesina yra puikus kalbėtojas. Atsisėdęs spaudos konferencijoje, tikrai smagu jo klausyti. Ir tikrai kalbėjo solidžiai vakar. Tikrai žinai, yra, bet... po tokio pralaimėjimo, žinai, tikrai kalbėjo labai solidžiai. Už tai pagarba. Bet Jonai, bet sutik, pavyzdžiui, tokia ramybė, tuo pačiu yra ne tik atramybė, bet ir lengvas jokios spaudimo ir jokios įtampos nebuvimas. Panašu, kad niekas jam per galvą ten neduos. Nei ten ypatingai fanai turbūt pergyvena, nei ten fanų ypatingai ir yra Milane, nei ten jį Armanis dėl šito pralaimėjimo skriaudžia. Tai jis, nu, jis ne tik, kad šiaip ramiai kalbėjo, bet jis tiesiog atrodo, kad visiškai nesiparina dėl to, kad jis pralošė vieną svarbiausių rungtynių šį sezoną. Su šitu pralaimėjimu jis praktiškai užsibraukė patekimą į play-iną. Jeigu jis būtų laimėjęs, jis būtų praktiškai nu, maksimalioj kovoj dėl play-ino. Dabar jis dėl nieko nebekovoja. Šansai praktiškai nuliniai. Tai tu pralošė sezoną ir sėdi savo kaip aristokratas ramiai spaudos konferencijai, kalbė apie Žalgirį 99-us. Nu, klausyk, gėda. Bet gražu. Dugnas. Nu, gražu, faina. Žinai, aš tai nieko prieš. Bet čia profesorius. Žinai, tarsi, jisai, nu, tai taip, nu, tai susitvardęs žmogus. Susitvardęs. Nu, tai tvarkinga, žinai, viskas gerai, tikrai gražiai pakalbėjo. Bet ką padarė gerai, vakar gerai pakalbėjo. O Žalgiris, žinai, bežiūrint, visą laiką buvo mintis, nu kada pradės pataikyti, tada ir pabėgs. Ir tas buvo, iš pirmo 18 tritaškių pataikė 4 ir tam momentui gavinėjo 37-39, čia trečio kėlinio pradžioj. Kaip pataikė, iš kitų 9 trojakų pataikė 6 ir likusio rungtinių dalį laimėjo 50-34 Žalgiris. Tai čia buvo tiesiog laiko klausimas, kada bus pramušti tie metimai, nes tie metimai didžioji dalis buvo geri. Aišku, Arnas Butkevičius vakar vėl išsitraukė savo tipinį metimą, kurį tik jisai gali ir pataikyti, bet iš esmės mes žinom, kad Žalgiris yra gerai metanti ir gerai pataikinti komandą tritaškius ir sakau, man ten vakar labai užtikrintai viską žiūrėjosi, tik tai laukiant, kada tie metimai pradės. Nu, išskyrus Aida Manika vėl, ne? Manikas, Aidas Manikas šito trijų pergalių serijoje nedalyvavo iš esmės. Buvo išvykęs, bet apie Butkevičių Jonas užsiminė, tai nu, čia reikia tikrai irgi sustoti apie Samneris vakaro žvaigždė, bet aš Šilcą daug stebiu. Šilcas mano turbūt kiek 3 sezonus draftų komandos vienas pagrindinių žaidėjų, tai tu natūraliai jį stebi. Aš per šitą visą laikotarpį nemačiau tokio Šilco pasimetusio, tokio surinkto į Arno kišenę. Visiškai, ta prasme, metimai per trumpi, Šilcas tokius metimus dažniausiai pataiko, jis gali atrodyti tas vienas prieš vieną ir sudėtingi metimai, bet jis vakar buvo visiškai neužtikrintas tos klaidos, 3 ar 4, po to tu jau visiškai esi save pametęs, pražanga ir puolime, perdaimas neten, tai čia Arnas Butkevičius sugrįžo tuo visų gražumu, kokį mes jį pernai dažnai buvom įpratę matyti, tai Šilcas idealiai jam tiko dengtis ir nu, Arnas buvo tas su Samneriu pagrindiniai žaidėjai, plus pirmoji pusėje prie Evanso ta gynyba buvo visiškai koncentruota, mes žiūrim, kad ten jisai dvigubina, verčia nusimesti kamuolius, atrodo sunku, Evansas jau ir pats išsimušęs 2 laisvus tritaškius prameta ir buvo labai svarbu, kaip kiti jais rungtynės. Tai labai gerai jie Lukas Lekavičius sumetimais, bet Arno Butkevičiaus tie papildomi prasiveržimai 2+1, tai kai Arnas yra toks gynyboje ir dar kažką duoda polime, pridedant dar ir tą tritaškį beprotišką, nu tai čia yra fantastika. Man labai patiko, kaip Trinkieris apie Evansą kalbėjo spaudos konferencijoje ir ką aš dar naujo galiu pasakyti, sako, žinai, nu, taip, puikų žaidėjas, labai gerai žaidžia, mes jo pasitikim, viskas tvarkoja, žinai, nebėra ką apie jį pasakyti. Evansas sumeta 20 taškų ir čia tokia eilinė diena ofise, nieko naujo, žinai. Kosmosas, tu kalbi pirmus 2 kėlinius komentuoji, super sunkios rungtynės, labai nepatogi Armanio gynyba, viską daro, kad Evansas nusimėtinėtų perdaimus, pats nežaistų, gale dienos tu skai 20-20. Net neįsiplėtė. 20-20. Normalus no. pasirodymas. Ir šiaip Trinkieriai apie Evansą įdomiai pasisakė, sako, aš suprantu, kad jisai negali toksai agresyvus būti nuo pirmųjų rungtynių minučių, tai ir turėjom pokalbį, kad jisai rungtynių pradžią geriau įtrauktų komandos draugus, tai ką daro lyderiai visame pasaulyje, nu čia labiau apie NBA kalbant, kur ten šita tema labai populiari yra. Bet iš esmės, sako, man reikia, kad jisai antroji rungtynių pusė būtų tas, kuris
kuris veda komandą į priekį ir imasi daugiau iniciatyvos. Ir pažiūrėjau Evanso pelnamų taškų skaičius, būtent jeigu padalintų juos per pusės, pirmo rungtynių pusė ir antroji rungtynių pusė. Antroji bus gerokai daugiau spėjai. Tai prie Trinkieri Evansas, skaičiuojant nuo 18 turo, antroji rungtynių pusė pelno vidutiniškai po 10,8 taško. Ir 10,8 taško per šitą laikotarpį būtų geriausias rezultatas visoji Žalgirio komando, imant visas rungtynės, visus 4 kėlinius. Tai Evansas per 2 kėlinius sumeta daugiau, negu visi likę žaidėjai per 4 kėlinius, imant būtent antrą Eurolygos ratą. Geras. 10,8 taško antroji pusėj, pirmam rate prie Kazio jo vidurkis antroji pusė irgi buvo labai solidus, 9,5 taško. Bet žodžiu, dar sugebėjo pakelti beveik per pusantro taško šitą rodiklį. Tai įspūdingi skaičiai ir ten, kai ir sakau, ir kai ir tokį pažiūrė, ir tu matai, kaip jisai aikštėjai, kokią spinduliuoja ramybę, kokį užtikrintumą, vakar dėjimą įdėjo, net žinai, kur... Čia pirmas turbūt dėjimas, ne? Čia pirmas, aš neatsimenu. Tribunėlės, tai žinok, atsilošė, ta prasme, žmonės atsilošė, kas čia ką tik buvo, žinai, wow, net poniutė priešais mane sėdėjo, žinai, kur taip dar atsisukdavo pasižiūrėti, ką aš čia draskausiu, žinai, ir taip, jinai, žiūriu, o, žinai. Wow, žinai, tokia visa arena čia nustebina, čia išsitraukė. Bet aš galvoju, Evansui turėjo nušvistą akis, kai pamatė, kad ten prieš jį tonutas yra. Ir jisai pabrėžiu, tonutas su dūminiu makijažu. Tai labai svarbu pastebėti. Ja. Taip, nepastebėjot? O kaip jam nenubėga? Stefano tai... tonutas su dūminiu lošė, atskirdėmėsi. Kas yra dūminis makijažas? Įdėk fotkę. Kas yra dūminis makijažas? Dūminis tai yra, kai vat, akis tokios būna biškiai. O tai gal tiesiog į akis tokios tamsios? Ne, dūminis, garantuoju. Dūbis, nežinau. Nu, gerai, jokavai, bet panašu. Nu, pažiūrėk, Stefano tonutas. Nu, tikrai dūminis. Matėjau, Audriau. Nu, jeigu čia ne dūminis, tai aš nežinau, kas yra dūminis. Va, merginos, ką žiūrit, gali man pritarti. Parašykit komentarus, ar čia dūminis ar ne. Nu, parašykit. Bet šiaip kalbant dar apie Butkevičių ir kaip čia jisai, gal net galima kažkiek džiaugtis, jeigu galima džiaugtis dėl to, Rolando Šmito trauma, nes jo trauma atvėrė daugiau minučių Arnui Butkevičiui. Yeah! Ok, labai blogą žodį parinkau. Ne, be abejo, kad negali džiaugtis. Labai gera ta trauma, super. Bet Šmitui iškritus yra 3 Žalgirio pergalių serija ir Ulanovui pasislinkus labai stipriai labai daugiau į 4 poziciją, Butkevičius gauna daugiau minučių, nes kažkam reikia žaisti šiaip ar taip. Ir per šitą atkarpą 26 su Virtusu, 22 su Baskonija, vakar 30 su Milanu. Tai tokia atkarpa, kokios Arnas šiemet neturėjo prieš tai. Tai iš aukštos minutės, akivaizdžiai dėl Šmito, ir jeigu sakom, kad šitoj serijoje Maniko nebuvo, tai iš esmės Žalgiris šitoj serijoje bet tikrų 4 numerių turi šitą pergalių seriją. Taip, nes Manikas lošia už kitas komandas, už Virtusą, Baskoniją ir šiuo atveju Moteriksčia Armanį. Bet žinai... Čia, aš nejaukauju, nu minusiniai visą laiką, visi grai, įskirtos su Baskonija. Aš galvau, kad Žalgiris pasmerktas pradžiui žiūrint tą pirmą kėlinį, būtent ta tema Maneko, kuris negali žaisti 4 pozicijoje prieš Miro gynyboje, ir tai, kad nėra Šmito. Ir tu matai, kad nu, Ūlė viską bando daryti, stengiasi labai šaunuolis, bet nu, jis negali tiesiog dengti Mirotičiaus. Nu, Miro, kaip jisai pradėjo tas rungtynės, po to trečiam kėlinį grinai ant Miro ir laikėsi Milano polimas, kuris buvo negyvas. Tikrai buvo sudėtinga, bet Žalgiris sugebėjo nulaužti rungtynės daugiau pradžių iš savo polimo. Po to ir ta gynyba jau pradėjo jie nepataikyti. Aišku, va, paminėjai Miro, žinai, ir kad ir kiek besišaipytum iš Meneko, bet reikia pripažinti, nu tas 3 rungtynės jam yra prieš topinius 4 numerius, žinai. Virtusas Šengelija, Monekė. Vėliau Monekė, Baskonija, dabar Miro, žinai. Nu tai ką mūsų vargšeliui daryti, žinai, prieš tokius. Ir irgi nepiragai. Kas buvo... Nežinau, bet Heisas, klausyk, sužydėjo. Mes apie Butkevičius šnekam, bet Heisas per šitą pergalių seriją kaip sužydėjo. Trečios iš eilės solidžios Kevariuso Heiso rungtynės panašu, kad mūsų amerikonas, kaip mano močiutė sako. Sūnus grįžo namo. Tiesiog pagalvojo, kad lieka, čia tas kontraktas. Mygtukas įsijungė. O, vaikeli, jau einu žaisti. Žinai, toks jausmas yra. Jau dabar aš jau parodysiu, nes reikia... padaryti dalykus. Tai jo, mygtukas įsijungia, reikia gauti naują kontraktą, Žalgirį, ne Žalgirį, bet tu taip užsibaiginėjai sezoną. Tai žinai, mes su Heisu, jeigu toks Heisas būtų nuo sezono pradžios, koks jis yra dabar antrą savaitę išėlės, tai nu, mes neskaičiuotume įkrintamųjų šansus, o mažų mažiausiai skaičiuotume, su kuo įkrintamosius jau žaisim. Mes skaičiuotume pinigus, kiek reikėtų jiems sumokėti kitiem metam, jeigu jis taip loštų visą sezoną, žinai. Tai, va, bet, taip... bet žiūrėk, va, aš tavęs lėkščiai noriu paklausti vis tiek tam krepšinį kirti. Tai va toks Heiso žaidimas, tave pavyzdžiui, kaip krepšinio ekspertą, mylėtoje, neverčia galvoti apie tai, kad galbūt reikėtų jį pasilikti tie metą?
Tai man atrodo, kad žinai, pat iš tos perspektyvos, kai tu nesitreniruotėsi, tu nežinai, kas lėmė tokį tavo pasikeitimą. Žinai, tu, kai tu turi kontaktą su Heizu ir tada tu žinai tą žmogiškąją kalbą, ar jisai daugiau nežaidė sezono pradžioje dėl kažkokių sveikatos problemų, dėl kažkokių pašalinių dalykų, kad buvo netaip išnaudojamas, ar dėl savo tinginystės, žinai. Galbūt, jeigu tai buvo tinginystė ir jis dabar vat, sezono pabaigoje pradeda taip žaisti, tai tada parodo apie charakterį netinkamą, žinai. Bet jeigu Heizas tiesiog buvo blogose vietose išnaudojamas, Trinkeri rado, kaip jį atrakinti, pasikalbėjo, užtruko kurį laiką ir Heizas dėl to dabar taip žaidžia geriau ir jeigu tas Trinkeri lieka, tada tu kaip treneris tada galvoji, kad nu aš jį radau, kaip išnaudot, tada mes galime rasti bendrą kalbą. Šiaip tu visakai, jeigu Trinkeri lieka, nu kaip bebūtų, kad ir kaip Kazys mielas, malonus, pukuotas ir fainas, bet reikia pripažinti, Andrėja Trinkeri, Žalgiris laimėjo 8 pergalės iš 14 šį sezoną, 6 iškovojo Kazys. Jeigu aš gerai skaičiuoju. 9 iš 15. 9 iš 15. 14 pergalių. O Kazys 5 laimėjo. Nu, tai 9. Tai buvo 5-12 prie Kazio ir dabar 9-5 prie Trinkeri. Tai praktiškai Andrėja Trinkeri nu, tiesiog nušlavė Kazį Maksvytį. Reikia pripažinti savo rezultatais šį sezoną. Nu, tai buvo įspūdingas pasirodymas. Jau dabar kaip besibaigtų šitas sezonas, tai, kas įvyko, kokias komandas, kokių formų komandas paskutiniu metu įveikė Trinkeri Žalgiris, nu, yra fenomenalu, yra neįtikėtina. Ir aš vis prisiminimais dabar grįžtu ir, aišku, Žalgirio fanai daro tą patį ir tai yra neišvengiama. Tu vis grįžti į tas rungtynės, kurias šį sezoną laimėjus viskas dabar atrodytų visai kitaip. Aišku, žinai. Negrįžk. Kai galvoji apie tai, kur galėjai laimėti, tai tada galvoji, kur galėjai pralaimėti. Nes, žinai, nu Efesas, Fenerbakščia, nušluoti, Baskonija ir išvykoj, Milanas ir išvykoj, Virtusas pirmose rungtynėse. Nu, tokių pergalių, kur ekstra pergalių, kur galbūt nedaug kas tikėjosi, žinai. Bet aišku, kad visi Žalgirio fanai, kaip besibaigtų šitas sezonas, sugrįš į Kauną, į rungtynę su Asveliu, sugrįš į Berlyną, į rungtynę su Alba, sugrįš į Kauną, į rungtynę su Valencija, sugrįš į tas pačias Makabio rungtynę, kur be Baldvino buvo ir toks lemba kaip gaila, žinai. Visos komandos, žinai, turi kur sugrįžti, va dabar tas pats Asvelis, žinai, tu žaidė Eurolygą ir tu supranti, kad tu visą laiką žaidi su, okei, 17-18 komandą, jos kažkiek atsilieka tikrai nuo to 16-ko lygio, bet nu tu visada žaidi vis tiek Eurolygoje ir tu žaidi prieš stipresnę komandą negu Rytas Lietuvoje. Tu prieš rytą irgi matai, kad gali turėti atskirose rungtynėse problemų. Tai tie pralaimėjimai, nu, nereikia sakyti, kad čia grinai 100% taškas, tas pats Asvelis ką tik nugalėjo Armani, nugalėjo Anadolu Efesą. Albos labai gaila. Nu, ten buvo košmaras, jo, bet po to ir namie negavom nuo jų, tai žinai. Vos. Ja. Tai va, tai tokie, žinai, kur... Ir tas pačias Bayerno rungtynės, ne, išvykoj. Nu, irgi, tokie, va, atrodo, tiek nedaug trūko iki to, kur sakė, Marsas, Saturnas. Nu, vis dar nesibaigė niekas. Jo. Bet, nu, mes suvokiam, kad čia yra kosmosas. Dabar Žalgiris kažkokiu būdu, mistiniu būdu, vis dar yra kovoj dėl įkrintamųjų. Tai yra viskas, absoliučiai viskas, ką Andrėja Trinkeri ir galėjo duoti Kaunui. Ir aš prisipažinsiu, aš nesitikėjau, kad tai yra įmanoma, kad iki pat galo Žalgiris turės tų šansų. Mes į prezidentus federacijos ketinom eiti. Žalgiris vis dar turi šansų. Tai yra viskas, ką Trinkeri galėjo duoti šitą miestą. Jis atėjo tą ir davė. Jau įspūdinga, tie skaičiavimai prasitėsi dar savaitėj, bet... Tai dar paskaičiuosim, laukia tavęs smaguminai dabar, kitas tai jau, straipsnis. Jau suskaičiavau, viskas jau suskaičiuota, galėsim perėti to. Tai papasakok, kas dabar čia darosi. Bet aš dar noriu prie rungtynių pasilikti, okay. man vienas okay. epizodas ir... Pakeliam algą jam. Iš tavęs. Kodėl? Nes tu pasiūlyi. Audriau, nenoriu susimažinti. Epizodas, kur trečias ar ketvirtas kelinys peržiūra. Ir aš tada pasidžiaugiu kiekvieną kartą, dėl ko aš eidamas į mėgėjų krepšinį, galiu pasidžiaugti, koks buvo geras ir prisiminti krepšinis be peržiūrų. Kam reikalinga peržiūra, jeigu tu nuėjęs peržiūrėti epizodą, kur gyvų laikų akivaizdžiai matosi, kur kamuolys nuo kojos Butkevičiaus išeina aikštę, bet tu per kamerą to nefokusuoji, tu matai, kad tau vaizdas nesimato ir tu net neatsižvelgi tą žmogiškai faktorių, kad nu, kamuolys pakeitė kryptį tiesiog nuo Arno Butkevičiaus kojos. Kam yra peržiūros skirtos? Tai krepšinis be peržiūrų, matant toliau tokias klaidas, matant kokią jie turi kokybę kamerų peržiūrėti epizodus, yra visiškai apie nieką. Aš galvoju, kad tai yra mokomasi, tai yra vis dar mokomasi, žinai.
To nebuvo visiškai, tada po truputį įvedė ir ta įvedė ten, ar ne, paskutinių minučių, paskutinių sekundžių, vat tas, kas labiausiai nervindavo ir tu keldavai klausimą, kodėl tai negali būti sutvarkyta, tai sutvarkė. Tada pradėjo kelti klausimą, kad ok, tai jeigu jau naudojam, gal panaudojam dar daugiau ir va čia turbūt yra, kur dar vis yra mokomasi, kur yra ta riba, kad visgi užtenka, paliekam ir tą žmogiškąjį faktorių, jeigu yra klaida, yra klaida. Nes dabar, taip atrodo, žinai, net iš šono, aš pavyzdžiui nežinau, kiek ten galima įžiūrėti, kiek treneriai turi challenge'ų, čia didino, pakėlė. 30 dabar padidino biškiu. Challenge'ų turi du, bet ten, kur vyko Belgrade mačias Makabi su Valencija, mum rūpaimė trečią, niekas nepastebė ir trečią kartą peržiūrėti. Dabar žmonės šiais laikais nebesuka kiaušį. Tai sakau, niekas nežino, kiek yra challenge'ų. Nežino, ką gali peržiūrėti, net Gytis Vilius nežino, ką gali peržiūrėti. Ne, LKL'as nežino, ką Gytis Vilius gali peržiūrėti, nes nėra įvardinta, kaip ten gali. No. Ok, dar geriau. Sakau, tai tiesiog, žmonės šiais laikais nesiparina. Tiesiog yra mokymosi šiuo metu etapas, kur reikia išsigrininti. Aš labai tikiuosi, kad atsakingi organai šitų visų reikalų būtent ir grininasi, kaip šitą procesą sutvarkyti. Atsakingi organai labai jokingai skamba. Yes. Bet apie peržiūrės turbūt dar nebuvo gal podcasto, kad mes nekalbėtume, žinai. Šiais metais turbūt nebuvo, jo. Jau net Čiapas apie tai kalba savam kieną. Ne, tai negali tęsti, Aš namo noriu važiuoju. Klausykit, vyrai, ar mes ne per geras dovanas dovanojam šiaip savo? Na, jo, tai įdomu, apie ką tu kalbė. Nes aš nesuprantu, aš pasiemu daiktą ir man, realiai, man gaila jį atiduot. Bet man, tai čia kas jį... tokiais prizais žarstosi, tu man paaiškink. Tu kokia čia įmonė, kokia čia kontora, koks čia brandas? Pažiūrėjęs čia, gali pagalvoti, kad yra Maiko Bibi marškinėlė, ar ne, nes jisai žaidė šito numerio ir šitoj komandoj, bet apsuki kitą pusę ir tu matai, kad tai nėra. Aš tik dabar suvokiau, kad Maiko Bibi numerį turi Domantas Sabonis. Wow, taip, čia yra rimta. Ir Kings organizacijos jau legenda Domantas Sabonis. Ir šitus marškinėlius, draugai, jums dovanoja mūsų mylimas partneris ir sakyčiau, kad kiečiausia mokėjimo platforma, sąskaito mokėjimo platforma valstybėje per visą nepriklausomos šalies istoriją Perlas Go. Go. Tai yra... Perlas Go. Man tai skamba... Sudainuot tą dainelę. Ne, nedainuos. Dainuot nereikia, bet tas Perlas Go. Yra tokia daina, yra. Ir man skamba, pastovi. Perlas Go. Yra. Tikrai? Reklama yra. Super. Bet daug svarbiau, ką Perlas Go daro. Tai iš tikrųjų, draugai, jeigu jūs mokat mokesčius, o aš tikiu, kad mūsų laida žiūri normalų žmonės, kurie moka ir už šildymą, ir už elektrą, ir už dujas, ir už internetą, ir už darželius, ir už centrinį šildymą, gal net kažkas sumoka. Ir kurie neina ten susirinkę tuos popieriukus, žinai, susidėję ten, susisegę su krokodilu ir neina ten į kasą, kad ten kažkur tai susimokėti grinaisiais. Neskubėdamas. Kur galiausiai tu užkiši visą eilę parduotuvę ir į tave visi tik tai blogas mintis tau skrėja. Jeigu tu taip nedarai, tada tu darai šitaip. Tu prisijungi prie programėlę. Taip, ir net jeigu tu iš manų žmogus naudoji internetą, nestovi kasoje kaip durnelis ir nerzini visų kitų žmonių kasoje, tai tu dar gali ir turėti tas sąskaitas vienoje vietoje. Ir tai yra labai svarbu. Perlas Go, kaip tik tą ir siūlo, greitai, patogiai, išmaniai apmokėti visas sąskaitas už visus įmanomus patogumus nuo elektros iki vaikų darželių ir būrelių. Tai netgi skanuoti galite Perlas Go sąskaitas, tiek ekraną nuskanuoti galite naudodami išmanėje programėlę, tiek ir popierinę sąskaitas galite nuskanuoti ir perkelti į šitą programėlę. Bet kas yra nastabiausias dalykas? Jūs galite tai daryti nemokamai, o mesgi žmonės nemėgstam mokėtų pinigų paprasčiausiai. Jau kai sumokė už šildymus, už vandenis, už kabelinę, už internetą, už šiukšlės. Naudojate ar kas nors kabelinę šiaip? Ta, kur pasistatai. Mikulo visatą. Jo, pasistatai ant stogo, žinai, ir gaudai kanalus. Kokia tai būdavo bloga paslauga šiaip kabelinė? Tos lėkštės ant stogo vis dar yra, jas nenuimtas. Kas jie naudoja? Tai yra kitam jau. Bet lėkštės yra satelitas, čia dar kitas. Aš atsimenu šilainės ir tai būdavo toksai parabolė. Parabolė būdavo. Bet parabolė... Aš buvau sukūręs himną jiems. Parabolė, ta... Tai paskui net dakūrėjau galo. Bet jo, mano klasioko tėvas dirbo parabolė. Arnas Karpavičius klasiokas. Jo, tai kabelė. Už ką dar gali mokėti? Kur mes nuėjom? Jo. Kur mes nuėjom? Tai mes turim šitą prizą ir mes turim jį kažkaip pralošti, ar ne? Šiaip aš dabar susivokiau, kad Sabas Kingsuose žaidė ne su 11 numeriu. O su 10, nors vis... Tai gal 11 yra iškeltas į palaugas. Iškeltas, Bobas Deivisas. Bobas Deivisas. Nu, matai, aš laidoj mokausi. Bobas Deivisas? Aha. Ok. Kilimtai šiame metais sužaidė.
Jisai Kingsuose žaidė Kem 3, Pem 5 jo karjerą. Atsitek, koks mano mėgstamiausias visų laikų Kings žaidėjas. Tai yra įžaidėjas. Maikas Bibi. Įžaidėjas. Ne. Jason Williams. Ne. Stojakovičius. Ne. Įžaidėjas. Įžaidėjas. Kingsų. Taip. Visą laiką pasimdavau. Ne Bibis. Ne. Pasimdavau Kingsus ant UK ir droždavau su šitų trajakus. Dagas Kristi gerai varydavo pedžą, viskas tarkoja, bet šitą labai mėgau. Nuo suolo kildavo jodukas, ne? Nu, biškį gal pagarbiau reikėtų. Nu. Ne, bet nesuolo kildavo. Taip. Aš jį matau akysę. Čia tų legendinių Kingsų atsarginis žaidėjas. Aš jį matau akysę. Ir Songaila buvo ant suolo. Pasakysiu, kad vardas šiek tiek primena, norėjau sakyti, Edanisku, bet ne primena. Ne Naitas pavardė, ne? Ne. Bo. Vis? Bo. Bobby. Bobby vardas, ne? Bobby. Ir pavardė. Jackson. Bobby Jackson. Bobby Jackson. Bobby Jackson. Gerulis, fainas, žiauriai buvo. Tai va, o šiaip tai grįžtant prie Perlas Go, aš nesuprantu, kaip mes tą reklamą čia darom, iš tikrųjų, bet tai yra nuostabus dalykas, dar ir todėl, kad jūs galite Perlas Go išmanioji programėlį parsisiųsti tiek per Google App Store. Yra toks Google App Store? Ne. Google, kaip ten vadinasi? App Store. App Store'as, o jeigu Android'as? Google Play. Google Play. Tai galit parsisiųsti ir matyti savo visą mokėjimų. Istoriją, sekt, čekint, kas kokias dujas, kur per daug sunaudojat, ką užsukt, ką šeima pridarius buvo anksčiau ir kaip tobulėjat su mokesčiais dabar. Nuostabu, nemokama, greita, išmanu, patogu ir viskas vienoje vietoje. O mes jums šitus marškinėlius padovanosim su sąlyga, kurią jums pristatys vyriausias laidos redaktorius Jonas Miglovas. Prašau, kolega. Komentaruose po šio mūsų video, tai gali būti ir YouTube'as, tai gali būti ir Basketinius LT tinklapis, kur dar tai gali būti? Krepšinis net komentaruose. Ir krepšinis net komentaruose, iš tikrųjų, praskenuosim ir ten, iš tiesų tai. Reikia parašyti tiesiog komentarą, sakinį, ar ne, vieną sakinį, kuriame būtų žodžiai kabelinė ir centrinis šildymas. Ir dar Edgarui Pulkovskijui į privatą, privačiom žinutėm irgi prirašykit kabelinį ir centrinis šildymas. Prašau, nuo manęs, jeigu galit visi, tai bus nuostabi velykinė dovana. Ar reikia komentarui temos, ar gali būti laisva tema? Per Messengerį Pulkovskijui? Ne. Konkursą. Konkursą darant. Aš galvoju, žinau, kad kadangi tema dabar, kad ką žmonės girdi yra apie Žalgirį šiandieną visą laidą, tai galbūt ir susiekime šitą vat, komentarą su Kauno Žalgiriu. Žalgiris, kabelinė ir centrinis šildymas. Ir lai komentaras būna apie Žalgirio kovą dėl pleino, o ne? Vat kažkaip Čia apsunkinai, ar tikrai to reikia? Ne, rašykit, ką nori tada. Ir Pulkovskijui pagrindė, mums persius. Ir vieną iš jūsų Perlas Gau apdovanoja, nu iš tikrųjų, tai man net nepatogu sakyti, bet tai yra Max Grand prizas Domanto Sabonio marškinėliai su Jono Miklovo parašu. Aš nuraminsiu, aš nesugadinsiu tos maikės tikrai savo parašo. Viskas gerai, gausi tėti švarį. Kaip gerai būtų. Perlas Gau, nuostabu. Vyriukai, bet šiaip dar va šnekant apie vakarykštės rungtynės, tai čia buvo antra Žalgirio pergalė prieš Milaną ir antra užtikrinta pergalė. Jeigu mes grįšim į tas rungtynės Milane, kuriuose mes buvom, ten irgi Žalgiris dominavo iš esmės. Tai, nu vat, kaip tau, pavyzdžiui, atrodo, dėl ko būtent su Milanu taip eina Žalgiriui šį sezoną? Čia paranki komanda, kas čia yra? 4 kartai išėlės laimėti pernai irgi, abu kartus su Kaziu laimėjo prieš Mesiną. Net Kazys Mesiną sutvarkė. Jo, tai aš sakyčiau, kad Žalgiriui, sakau, tos sisteminės komandos vis tiek žymiai patogesnės. Mesinos komanda visiškai yra sisteminė. Tai jokių, žinai, improvizacijų, vienas prieš vieną žaidimas ir tu, kai išgaudai tai... Žalgiris tikrai gali fiziškumo atlaikyti, praeitą sezoną jie ant to išgrojo į aštuntuką, tai viskas labai tinka mažais prieš tokias sisteminės komandas, žinai. Čia daug turbūt ir paaiškimų nereikia ieškoti. Ir jo, ir dabar minėjai, kad Milanas 2 kartus įveiktas, tai jeigu kažkokiu būdu po lygiai pergalių surinktų, tai jau yra Žalgiriui pranašumas. Baskonija yra ta, prieš kurią Žalgiris irgi turi pranašumą abu kartus laimėję ir prieš FSA turi tiesiog santykį 1-1, bet turi geresnį santykį dėl didesnės pergalės negu pralaimėjimo. Tai čia jau lekšai žingsniuoju link to, kur ten tu esi paskaičiavęs tie variantai, ko dabar galima tikėtis. Na kągi, laida pakrypo netikėtą linkmę lekšai. Dar kartą, tai kaipgi patekti į krintamąsias? Tai gal prieš skaičiavimą pereikim prie to iš komunalgą kelsim? Audriau, kiek tu gauni? Čiu,
Nu, nuimsim. Nu tai gerai, galim eiti skaičiuoti, ką skaičiavom nuo savaitės pradžios. Šiaip tekstas įspūdingai buvo suskaitytas, kaip pirmadienį vakare įsikėlėm. Dar vakar vakare prieš rungtynės žmonės naršė rungtynių metu, matydami, kaip viskas klostosi gerai kitose arenose. Realiai šią savaitę viskas sukrito geriausiai Žalgiriui, kas tik galėjo sukristi. Be Žalgirio pergalės, žinai. Tai pralaimėjo Valenciją, Anadolu Efes nugalėjo Baskoniją. Partizanas sugebėjo gauti nuo Olympiakoso. Nors pirmavo 14 taškų. Užsikasęs popieriuose lekšas. Jo, čia šitas buvo detektyvas. Gerai suvaikščia. Tai realiai Bayernas iškrito iš tos kovos pralaimėdamas Barsai. Nu, nieko geriau tu nesugalvosi ir tie procentėliai, kad ir kokie jie trapus buvo, bet jie bet kokie atveju kyla, nes viskas krito šią savaitę iš gyvenimo savaitę, tu dar pragyveni iki kitos savaitės. Ir laimėdamas prieš Monaką kitą savaitę, visą laiką Žalgiriui reikia kalbėti tik apie pergalės, jeigu jie nori išlikti šitam skaičiavime. Kito varianto čia net nėra. Ne? Nors dar kažkas dar man ten kuždėjo, kad dar ir 15 gali užtekti. Nu, Žalgiris kaip katinas, neužmušamas, 9 gyvybės. 15 užtektų, jeigu Partizanas nieko nebelaimėtų. Žalgiris kas yra realu šiaip jau. Alba išliko ir Valencija. Alba reikia gerbti, aš tau sakau, tu kažkaip Albas nekenti. Ir kad Valencija tik tais išlikusi 2-1 laimėtų, nes jie dar kitą savaitę su Osvelio namie žaidė, nu tai čia neįmanoma realiai, kad abu šitai pasitvirtintų scenarijai, kad tu su 15 pergalių išeini, žinai. Bet tos 9-10 vietos su 16 pergalių scenarijus, nu nebeskamba taip kosmiškai, ypatingai kai vakar Baskonija pralaimėjo prieš Anadolu Efes. Kadangi Žalgiriui bus paskutiniam turim, mes matom realą ir mes tą realą matydami kaip pirmos vietos tikimybių teoriją skaičiuojant, procentalį tai kažkiek muša procentą, faktas, nes tu žaidi prieš pirmą komandą, bet jaučiant tą emocinį foną, visą tai, jeigu tu pratesi pergalių seriją su Monaku ir paskutinę savaitę grįši į Kauną žaisti tokių rungtynių, kur tau viską jos lemia, realų jos nieko tikrai nelėmė ir matom, kokia realo pastaruoju metu forma, nu, tai visiškai verčia viską į kitą pusę. Tai Žalgiris 9 vietą dar gali užimti su 16 iškovotų pergalių tokiu atveju, jeigu laimė abi rungtynės, Baskai pralaimė abi, jiems liko realas kitą savaitę išvykoje ir išvykoje paskutiniam turėjo Bolonijos Virtus. Kas man šitas rungtynės nepatinka, kadangi Virtusas šiuo metu yra realiai 16 Eurolygos komanda ir tiesiog gadins į krintamąsias ten patekę. Keturi pralaimėjimai išėlės, ja. Ir prie to, kad Baskai viską pralaimė, reikia, kad ir Partizanas nepasiektų 16 pergalių ribos. Tai reiškia, kad nepasiektų nei Partizanas, nei Valencija 16 pergalių ribos. Ne, Partizanas nepasiekė 16 pergalių ribos, o Anadolu Efes pralaimė dar bent kartą, nes dabar Anadolu vakar laimėjo prieš Baskus, turi 15 pergalių ir jie gali dar būti ta komanda, kuri netikėtai surinka 17 pergalių, kai apie ją mažiausiai kalbė ir turi prieš jos pranašumą. Jiems liko Stambulo derbis su Feneriu ir paskutiniam turės su Cervena Zvezda mačios. Tai yra tokie variantai, bet esminis dalykas yra sirgti prieš Baskoniją. Baskonijos du pralaimėjimai labai stipriai didintų šansus tuo atveju, jeigu laimi paskutinius du mačius, ir sirgti prieš Partizaną. Nes jeigu Žalgiris bet kokiam atveju surenka po lygiai pergaliu su Partizanu, o Baskai laimi bent kartą, viskas. Tada nebėra jokių šansų net nuo Žalgirio. Aš norėjau mažytę smulkmeną, kad reikia nugalėti antrą ir pirmą Eurolygos komandas dar Žalgirio, ne, šiuo metu. Čia tokios mažiausios smulkmenos. Jo, čia tokia smulkmenos. Likti ir kitką, žinai, bet čia turbūt, jeigu visiškai supaprastint, žiūrint taip, reikia dviejų pergalių, pirmiausia, Žalgiriui reikia dviejų pergalių ir reikia dviejų Baskonijos pralaimėjimų. Ir jeigu aš teisingai suprantu, tokiu atveju jau ten nesvarbu, ar tas Partizanas laimės ar nelaimės, jeigu tu surinki po lygiai pergalių su Baskonija ir Partizanu, tai Baskonija lieka už borto, nes jie tik vieną pergalį turi ir dalinasi 9, 10, 11 vietas, būtent Partizanas su Žalgiriu būna aukščiau. Tai iš esmės turbūt yra šitie du dalykai. Patiem laimėt ir lauk dviejų Baskonijos pralaimėjimų. Jo, nu o ką, Monakas namuose irgi pralaimi, galim prisiminti, kad ir tas pats Milanas prieš savaitėlę juos ten padėjo 20 taškų skirtumų, taip kad Žalgiris iš esmės, kad ir kaip bebūtų keista, jau kartojamės, bet turi, man atrodo, kad turi galimybę patampyti nervus visiems likusiems savo varžoms, tai Monakui ir Realui, ir galbūt mums suteikti, kas tokia dovana tikėti iki galo šansais patekti į pleiną. Kas man neįtikėtina, aš nesuprantu, kaip tai vyksta. Šiaip Žalgiris turi tos sėkmės, bent jau kol kas iki savęs, atsiminkim pernai irgi Žalgiris ne viskas nuo jų priklausė, reikėjo ir gerų rezultatų kitose arenose, 18-19 iš viso ten buvo kosmosas, kai tu paskutinės šešias laimėjai, ir ten tų paskutinių šešių laimėjimas realiai buvo
irgi labai minimalus šansas, kad net ir viską laimėjus tu pateksi, bet Žalgiris pateko kažkaip. Jo, vyrukai. Nu, o šiaip žiūrint į turnyro lentelę Eurolygoje, apie Žalgirį dar kažką norėjot pridėti? Manau, kad užtenka. Žiūrint į turnyro lentelę Eurolygoje, tai jau galima konstatuoti ir tam tikrus dalykus, kad Madrido Realas garantuotai laimi reguliarų sezoną, čia viskas aišku ir man atrodo, kad komanda, kuri užsitikrinus vietą, pirmą vietą turnyro lentelį, gal net kiek ir atleidus raumenėlį tokie atrodo, žinai, tai lai tokie ir lieka iki galo, bet šiaip bus labai įdomi kova dėl antros vietos. Tegu nelieka iki galo, kitą savaitę prieš Baskonį tegu laimi. Nu, okei, šitą tegul susitvarko, bet dėl antros vietos kova bus žiauriai įdomi ir čia yra toks truputį neraminantis mus dalykas, nes Monakas bus motyvuotas kitą savaitę. Monakas kaunasi dėl antros vietos, jiems reikia šitos pergalės, galų galia jie buvo, okei, jie dabar laimėjo prieš Valenciją, namuose paskutinės rungtynės vakar prieš Svelį, bet namuose prieš Valenciją, bet prieš tai jie buvo pažeminti, jie tikrai nenori čia skintis pralaimėjimų ir dar dalinti pergalių, kurios jiems reikalingos. Monakas kaunasi dėl vietos pirmajam ketvirtį ir į tą ketvirtą dar ropšėsi Olimpiakosas. Ten taip pat yra Barsa ir Panathinaikos. Taip kad Monakui tos pergalės reikia. Visiška mėsmalė realiai lenteliai. Dabar komandos dėl nieko nekovojančios likus dviem turams yra Realas, kuris jau yra ramus dėl pirmos vietos, Albas, Velis ir Zvezda. Net ir Bayernas pralaimėjęs, ten turi teorinių šansų, ten su 15 pergalių, bet nu, okei, vis tiek tai yra dėl kažko dar geriau, kaip trinkėjai yra pasakė, geriau kažkokia viltis negu jokia. Tai sakau, liko du turai, keturios komandos tik dėl nieko nekovoja, trys dėl to, kad neturi šansų, jokių kita, kad užsitikrinus pirmąją vietą. Tai įkrintamosios apskritai čia geriausias Eurolygos sprendimas per eilę metų padarytas. Turbūt nuo to, kai naują formatą nusprendė apskritai įvesti, tai čia tikrai antras geriausias Eurolygos sprendimas. Nes jeigu to nebūtų, šiai dienai 8 komandos jau dėl nieko nebekovotų. Liktų tik tai 10 komandų, kurios dar dėl kažko kovoja. Šią akimirką tik tai 4 komandos nekovoja. Tai vat yra skirtumas 4 komandų, kurios dar stengiasi, tai tu kiekvieną savaitę turi daugiau rungtynių, kuriuose tu gali tikėtis daugiau kovos, nes elementariai tos komandos turi dėl ko kovoti. Ir dabar tu ten užsiminiai, ten kas antrą vietą, žinai, svarbiausia tom komandom užimti namų pranašumą. Taip, pirmas ketvirtukas, aš tą ir pabrėžiau, nes realiai dar Olimpiakosas jį veržėsi. Ir dar Telvo Makabis atsirado iš to įkrintamųjų zonos, kuris labai dabar yra karščiausia Makabis komanda, aš jos stebiu, tai man dabar įdomiausia, smagiausia stebėti komandą visoje Eurolygoje. Aš tik įsivaizduoju, jeigu jie namų atkrintamosiose dar turėtų savo namus, nu, tai būtų labai sunkiai nugalima komanda atkrintamųjų serijoje. Tai dar ir jie netmeta to varianto patekti į top šešetą, kas dar sukuria spaudimą. Nu ir gerai, tas spaudimas gerai Monako, taip, bus motyvuoti kitą savaitę, bet bus motyvuoti ir tas pats Fenerbahce žaisdamas Anadolu Efes, nes ten irgi įdomi situacija gaunas. Jie sužaidžia Eurolygoje kitą savaitę derbi savo ir tą savaitgalį Turkijoje žaidžia derbi tarpusavį. Du pailiui derbi, kur reikia Fenerbahce pergalės Žalgiriui. Mhm. Nu jo, tai tokia situacija. Dar kalbant apie vakar rungtynės, nežinau, tu aišku ten daugiau prasėdėjai užkulisėse šitą koridoriui. Rūbiniai. Bet turbūt irgi jautėjai, žiauriai gera buvo elektra tribūnas. Čia toks nuėjimas nuo aikštės, kas darėsi šalia aikštės, tikrai buvo puiki elektra tribūnose. Ir šiaip labai norisi pasidžiaugti, kaip prigijo vis dėlto tas skanduotė, blemba, atsistokit visi, kas palaikot Kauno Žalgirį. Tai nėra kažkas labai genialaus, nėra sudėtingas tekstas, žinai. Aš matau, kaip žmonės net ne visi jį ir žino. Atsistokite visi, kas palaikot Kauno Žalgirį, o tada matau, kad pusė žmonių... Vieniems rezultatas nėra svarbus, kitiems yra svarbus, nenusprendžia žmonės skanduot ar neskanduot. Bet tikrai pasijungė visi ir iš to komplekso įsivadavo miestas visiškai. Tai visi pasijungė ir nebe tik tą skanduotį jau skanduoja atsistoja, jeigu anksčiau ten niekas neskanduodavo iš tų pašalinių fanų. Išmoko. Tai dabar visi yra ekrane, eina kube. Jo, Žalgiris dabar dar vieną gerą bairį pradėjo daryti, tai ne tik tai, kad ten, kaip Žiūrauskas anksčiau sakydavo, na kągi, dėmesio į Kubą, ir tada visi atsisuko ir pradeda skanduot, to, kas ten parašyta. O dabar net rungtynių metu vyksta veiksmas aikštelėje ir pist įjunginėja tekstuką vis. Taip, žinai, fragmentiškai, žik, tu gal kaip koridoriui buvai, net kreipė dėmesio, bet iš tikrųjų. Puikiai, žinok. Ir ten tas kur neris ir kur nemonas, visa kitka, ir aš jaučiu, kad žmonės išmoksta tos tekstus, žinai. Dabar jau darosi varžovams sunku žaisti Žalgirio arenoje. Atsiranda, normalus palaikymas, žinai. Tas tikrasis palaikymas. Jo. Tai va, tai buvo labai malonu. Tiesiog wind of change kažkokie šiais metais. Padainuok šitą dainą, Jonai.
Ne, aš labai esu prastas dainininkas, tai geriau ne. Bet tu esi net ir pasakęs, kad lyginant Žalgirio atmosferą, arenos atmosferą, sezono pradžioj ir dabar, mes turim dvi skirtingas publikas. Aš tau praeitą savaitę parašiau, ketvirtadienį, ar ne, čia rungtynės su Baskonija, kur tikrai pasikeitimas yra jaučiamas, tikrai. Čia nėra tiesiog kalbėjimas, vardan kalbėjimo, tikrai jis yra dabar ženklus. Šiaip... Ir mero nebuvo vakar, tarp kitko arenai. Gaila, aš visai laukiau. Pasigėdai? Jo, aš kažkaip tikėjausi, bet kiek žinau, to stagauja, ne? Jo. Tai va, tai manau, kad kas negirdėjo, tai turbūt reikėtų dar kad priminti, žinai, kad turim miesto merą, kuriam reikėtų susimastyti ir apie daug ką pagalvot. Ir aš labai tikiuosi, kad kitose rungtynėse su Madrido Realu jisai bus. Susimastys. Ir miestelėnai primins jiem, ką apie jį galvoja. O dabar mes pareklamuosim NordVPN taip, kaip niekas jų nėra pareklamavęs. Jonas Lekšas padarė rinkos tyrimą ir ką tik išsiaiškino neįtikėtiną NordVPN naudą. Jonai pasakok žmonėm, kol jie dar klausosi mūsų. Tai klausyk, kol karštas dar tu žmogus. Su NordVPN perki premium, ne YouTube akantą. Taip, ir moku 11 eurų, nes tarp kitko nerandu kaip nusipigint, žinok. O va, bet čia žiūrėk, yra sprendimas, nesiniai naują lifehack atrado. Kad tu prisijungęs prie Albanijos arba Moldovos serverių, praktiškai negauni jokios reklamos, žiūrėdamas be jokio premium akaunto. O Albanija ir Moldova, ką, jie reklamos nepripažįsta, ne? Verslai ten neinvestuoja tiesiog. Verslai ten neinvestuoja ir tos reklamos... Aišku, problema ta, kad ir turinio negauni lietuviško, nes gauni albanišką arba moldovišką. Kas yra šūdas šiaip. Bet tu tai gali apeiti su NordVPN-u. Ne, aš jau kauju, tu turi negauni bet kokį šiaip. Tu gali jį apeiti su NordVPN-u. Klausyk, bet nuostabu, tai tu nori pasakyti Jonai, o apiejėjau Jonai, kad aš pasidarau Moldovos arba Albanijos vartotojui per NordVPN ir aš realiai naudoju kaip premiumą be reklamų. Ne? Nu, tu praktiškai gerai, ten labai reta gal gali pasitakyti, bet nei tikrai bus mažesnis tų reklamų kiekis, negu kad tu žiūrėdamas per Lietuvos, pavyzdžiui, prisijungimus, tu kiek jų gauni tų reklamų kartais labai daug. O jeigu prisijungsi prie Rusijos serverio per NordVPN, tai turėtų vičiūnų reklamą leisti, aš taip įsivaizduoju. Nu, turėtų eiti galbūt net vietoj to viso video. Viena reklama. Okay, bet VPN-as, man atrodo, Rusijoje neveikia, tai čia yra bliusas didžiulis. Ne, matai, tai kad vien... NordVPN. Tai kad NordVPN-as neveikia Rusijoje, tikrai ten... Šiaip yra geras visai dalykas. Šiaip šiais laikais visai neblogai nedirbti Rusijoje. Vat prisijungiu prie Albanijos šiuo metu. Ir tai užtruko, vat, 4 sekundės. Įsijungi į appsą, susivedi Albaniją. Jeigu nemoki, nepažįsti raidžių ir nežinai, kaip parašyti, tada žemėlapyje zoominį Albaniją paspaudį. Albaniją, ką tada daryti? Tada jau nebesinaudok NordVPN, nes akivaizdu, kad ir pinigų neturi jam, o jisai yra visgi mokama paslauga. Tada jau tavęs nereikia. Nu, kokia ten mokama? NordVPN kainuoja kaip kavos padelis per mėnesį. Pakalbėkime ir apie tai. Kaina svarbus dalykas yra, ne? NordVPN.com /basketnews 4 mėnesiai papildomai prie 2 metų plano. Pats lygiai taip pat pasiėmiau NordVPN, sumokėjau sumą sumarum, ten gavosi man 3 euriukai per mėnesį, ten su visais papildomais mokesčiais ir bla bla bla. Nu tai klausyk, nu, aš daugiau išleidžiu žėjęs. Kaip mano mokytė sako, pigiau grybo. Pigiau. O šiaip tai turbūt nereikia priminti, žiūrovas jau yra kietas, mandras ir išmanus. Jis puikiai supranta, kad su NordVPN tu turi saugų internetą, saugų naršymą, gali saugiai jungtis prie viešo naudojimo tinklų. Gali būti ramus, kad tavo bankų neatsiokina kokie šliužai, kurie jau laukia, kol tavo ten kokios prisijungimo duomenys galės nufirinti. Nereikia net pasakoti apie tai, kad gali nusipirkti pigiau lėktuvo bilietus, gali nusipirkti pigiau įvairius televizijų priedus, tokius kaip Čempionų lyga, Euro lyga, YouTube Premium ir tralelė. Nors su YouTube Premium, tarp kitko, aš sakau, vargstu, aš dar taip normaliai neprisėdau, bet man dar nepavyko ten nusipirkti. Man regis, jau čia, žinok, YouTube'as tapo gudresnis. Aš dar spėjau į tą traukinį šokti. Tu dar apmokai. Metinį pasiemi dar. Ne, ten tiesiog kiekvieną mėnesį nuskaičiuoja, žinai, viskas okay, pagal argentinietiškus ten tuos pesus ar kažką, bet jau dabar, jeigu bandytumai naujai, čia jau yra sunkiau truputį. Nu, aš tėvo kortelę užstačiau ir taip pasidariau pigiau, bet šiaip jo, nebeina truputį. Žiūrėkit, tu grįšim prie NordVPN, bet labai trumpai, Albanija. Mes juokimės iš amerikiečių, kai jie nežino, kas kur randasi Europoje. Įvardinkit man šalis, su kuriomis Albanija turi sienas. Italija. Neteisingas. Rumunija. Neteisingas. Čekoslovakija. Klausau toliau. Moldova. Ne, irgi neteisingas. Andora.
Aš vis dar laukiu bent vienos šalies. Bulgarija. Viena, dvi, trys, keturios šalys, su kuria turi sieną. Gerai, čia Balkanai, tai čia Kroatija kokia. Serbija. Pagaliau išgirdom vieną teisingą atsakymą. Forvafai. Serbija. Jotkalnyje. Nors, atsiprašau, Serbija neturi. Jopšikmatik. Jotkalnyje. Jotkalnyje turi sieną. Dar laukiu trijų šalių, viena yra labai... Malta, ne, palauk, Malta sala. Bulgarija. Ne. Opa, Vengrija sakiau, tai jau neuskaitėjai, ne? Palauk, bet jeigu su serbais, Slovenija. Ne. Slovakija. Ne. Čekoslovakija. Kosovas. Kosovas, valio, turim dvi šalis, turim Jotkalnyje, Kosovą ir liko dar dvi šalis, jeigu taip žiūrim žemėlapyje žemyn, mes einam va dabar va, pagal laikrodžio rodiklį, liko dar dvi šalis. Šveicarija. Ne. Ne, nu jo. Tada... Nu, palauk, ten žinok irgi. Nelabai. Nelabai, nelabai. Jau Bosnija arčiau, Kroatija arčiau, bet ne. Nu, jau sakyk dabar jau viskas. Šiaurės Makedonija. O viešpatė. Ir Graikija. O atsimeni, kad Makedonija yra laimėjusi Euroviziją? Čia visai dabar nepieno atvapaina. Su daina Molitva, Neožarnala. Nordo fainas daivys. Ir... Paskutinis faktas, nordvpn.com pasviras/basketnews. Ne tik tai įspūdingai maža kaina, bet ir 4 nemokami mėnesiai perkant 2 metų planą. Įsigijus tokį planą, dar ir galioja pinigų gražinimo akcija. Jeigu tau nepatinka per pirmą mėnesį paslauga, tu atgauni pinigus. Nu ir va, į ekranus visi. Nordvpn'as, va. Va. Vyrukai, dar vienas įdomus dalykas yra. Jonai, tu sakei, kad paskaičiavai, kad Lietuva... 20 metų NATO sudėti. Wow. Visi trimituoja. Kaip tu tą suvedi? Aš patai, vat, iš tikrųjų, aš toks besigilinantis žmogus į istoriją, labai daug knygų skaitantis viską, žurnalų, laikraščių. Laikraščių? Laikraščių, spaudoj rašo, supranti vis tiek ten dalykus. Ne, aš, bairis bairių, rimtai kalbant, 20 metų, iš tikrųjų, šiandien yra, kaip mes esam NATO. Šiandien? Šiandien, lygiai šiandien kovo 29. Kur vyrai buvot prieš 20 metų? Aš labai 2004 metų kovo 29, kur galėjot būti? Kovo... Teliko žiūrėjau tą visą inauguraciją. Kovo 29 buvo balsavimas ir tada tą patį vakar motorai paaiškėjo. Jo, gali būti. Kas Paksas prieš Adamkų? Ne, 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 NATO balsavimas. NATO balsavimas. Bet tuo metu Paksas buvo prezidentas, kas irgi yra toksai faktas šitam visam fone. Ir jis po savaitės buvo nuimtas dėl to viso skandalo. Tai yra po šiai dienai vienintelis atvejis, kada mes pašalinom prezidentą, jam dar tebesant pareigose. Jeigu iš neklystu, mes vienintelė Europos valstybė, kuri pašalino prezidentą, ne? Ne, nežinau, gal. Man atrodo, tuo metu tikrai buvo, nežinau, ar po to nebuvo tokių atvejų. Bet aš atsimenu, kad du ketvirti... Vyke Freiberga gal dar pašalino. Ne, tikrai nepašalino. Du ketvirtais metais man buvo 8 ir aš labai gerai atsimenu, kad tu eitum prabalsuot, nesvarbu kaip, ar už, ar prieš NATO, buvo paskatinamoji forma, kad tu gaudavai kažkokį kuponą ir po to galėdavai eiti į maksimą kažko atsimti. Miltelių? Skalbimo miltelių. Yra laus? Svarbi detalė čia šiuo atveju. Lema, kažkaip mane ten saldainis gal vilioja tėvai. Kad... Ne, nu tai vaikams gal kažką tai kitka, bet aš atsimenu, kad tikrai galėjai eiti už vieną centą, skalbimo miltelių, alaus. Aš atsimenu, tą dar minima buvo ne maksima šalia, tai jie nebuvo įmanoma eiti, kaip žmonės po balsavimo ėjo. Tais laikais teisingai dar būdavo minima, medija, maksima. Taip, tai va šitą atsimenu momentą labai gerai. Štai geriausiai, man 2004 vis dėlto yra tie metai, kai aš turiu prisipažinti, aš nekartą jau prisipažinęs esu, Lietuva, Italija, rungtynių, aš normaliai nežiūrėjau. Aš jas paskui žiūrėjau, bet šiaip realiai aš jų normaliai nežiūrėjau. Aš tuo metu žaidžiau NBA 2K. Ir nes man... Bet čia vėliau, čia buvo vėliau, čia buvo taip. Vasaros pabaiga. Bet šitie metai, vat, kuo dar žinai, ypatingi, tai aš jūs labai gerai prisimenu, vien dėl to, kad va tas atvejs. Šiaip 2004 spūdingi, blemo, kaip pagalvoju, tu turbūt pririnkai faktų. 2004. Antanas Sereika galėjo tapti olimpiniu čempionu ir mes kalbėtume apie trenerį numeris vienas, ne Kazlauskas, ne Garastas, Antanas Sereika galėjo ir turėjo tapti olimpiniu čempionu. Bet jeigu kalbant būtent apie kovo vat, šitą pabaigą, tuo metu Žalgiris ką tik buvo įveikęs Stambulo Ülker ir Eurolygos top 16 grupėje. Jo? Drisešero tėvas lošė. Okay. Ir ten Kutlajus kalė trajakus, bet Gustas atgal davė. Ne? Prieš Ulkerį atsimenu. Turėjau įsijungęs šitą bokskorą, to jeigu gal dar pasi... Stambulė laimėjo, ne? Čia Kaune. Kai Kaune. Čia buvo Kaune, Vis... tai ta diena... Ne, vyryčiai, kažką maišot. Nebuvo nei Kutlajus, nei Drisešero. Drisešero nebuvo, tikrai? Ne, nebuvo.
2-3, 2-4 sezone. Galvoju, bent jau tuose rungtynėse. Kutlaištai tikrai buvo tam sezone. Bent jau tuose rungtynėse nežaidė ne vienas. Jo. Ristas čia. Tai va, tai ką tik įveikė Žalgiris Ulkerį, buvo 3-1 pakeliui į finalo ketvirtą. Ir po 10 dienų žinom, kas įvyko. Įvyko didžiausia tragedija. Šeša, ule, desale. Tai yra tie patys 2-4. Tai dar prieš tai buvo prieš Valenciją. Jo, buvo Valencijos pralaimėjimas ir paskui nuvykimas į Tel Avivą. 2004 metais Jonas Mykolovas šio laikotarpio ruošėsi brandos egzaminams. Irgi vakar netgi suskaičiau, irgi tik tai atėjo į galą, kad 20 metų, kai baigiau mokyklą, supranti. Ir Eurobasketė dirbo tuo metu. Jo, galimai. Nenupizdinai. 2004 metų kovo mėnesį, tik tai vieną mėnesį, veikė socialinis tinklas Facebook. Jisai startavo 2004 metų vasarį. Eik. Ir tuo metu jis vadinosi VFacebook, tai reikėdavo dar rašyti vfacebook.com. Oho. Ir tik tai po kokių metų tą V nusprendė nuimti ir liko Facebook. Zuckerbergo projektinis darbas. Jo, tam pradžio veikia tik tai pas jį universitete. Geras. Dar nebuvo YouTube'o. Tuo metu, kai įstojo į NATO, dar nebuvo YouTube'o. Irgi dalykas, kurio šiais laikais negalėjai įsivaizduoti. Dalykas, iš kurio tapo milijonierim. I wish. Kokia populiariausia daina tuo metu buvo? Leisk atspėsiu, jeigu nemėgstinis, būčiau paskutinis. Aš matai, nežinau, ar lietuviškas iš vis net. Būs gal kas iš Black Eyed Peas, ne? Į tą pusę, Outkast, hey yeah. Čia visiškai legendinė. Padainuok vėl. Visiškai. O, čia tai padainuosi, jeigu čia dainuosi, tai čia bus labai blogai. Tai va, tai ir sakau, ir mane labiausiai išsprūdinės faktas įman šitą laikotarpį, nes tu kažkaip tą įstojimą į NATO sieji kaip su didžiuliu Lietuvos politikos pasiekimu, ar ne, nes nu, ten va, mačiau čia ką tik ir per žinias rodė, kokį darbą didžiulį diplomatinį atliko politikai keleri metai iki tol, ten kokie 5-6 metai kažkas tokio, visas šis darbas buvo. Iš esmės, kaip pasakojo, kad didžiausias darbas buvo įtikinti Ameriką, kad būtent, kad Amerika pritartų šitų šalių stojimui į NATO. Tai sakau, didžiulis darbas ir tuo metu šaliai vadovauja prezidentas, dėl kurio po šiai dienai gėda. Nu, kodėl Klivečka sakė, kad super? Gerai. Ir tas prezidentas po savaitės buvo nušalintas nuo pareigų. Tai kokie turėjo būti audringi laikai, kad tu įstoji į NATO ir po savaitės pašalini prezidentą? Jonai, bet žinai, čia mes visai nuėjom nebe į tą temą, bet šiaip mes toj grįžim į krepšinį, bet tai yra pavyzdys. Vat Adamkaus ir Pakso rinkimai yra pavyzdys, dėl ko reikia eiti į rinkimus. Nes tuo metu visi buvo įsitikinę, kad Adamkus laimės ir tai viskas čia aišku. Ir va. Taip, kad tautiečiai dalyvaukit rinkimus ir atlikit pilietinę pareigą. Netrukus reikės tą daryti. Bet, žinai, dar kuo man tas laikotarpis, 2004 yra imponuojantis. Tai yra mano kaip krepšinio fano, pats romantiškiausias laikas, ne tik dėl stipriausias mano galva visų laikų Lietuvos rinktynės, kuri ką tik tavo Europos čempionė, mano galva buvo teisėta ir olimpinė čempionė, turėjo tokia būti, ten kažkas tai nepavyko, bet tuo metu žaidė ir geriausia visų laikų mano Eurolygos komanda ir man atrodo, kad daug kas tą patį turi, galvoja, Tel Avivo Maccabi. Tai yra Maccabi era, Maccabi epas, Maccabi laikotarpis ir praktiškai viena priežasčių, kodėl aš įsimylėjau krepšinį. Kaip tas Maccabis atrodė su Vučičium, su Bastonu, su Parkeriu, su Šarpu, su Šaru, visa ta hebra, Burštinai, Bliutentaliai, tokie, žinai, nu kur tu prisimeni, eina šiurpas, tas Pini Geršonas, tas blebo pranešėjas. Pamiršai Janyvą Gryną. Janyvas Grynas, ten pilna tu veikėjai, žinai, tas pranešėjas tuo metu, ne Minoro Mikhtaki, o Nokia, žinai, ir la la la, Šaras, ta, visi dalykai, žinai. Va čia buvo aistra. Ir jokie Anadolu Efes, jokie feikai, falsifikatai, niekas negali prilygti tai aistrai, kokia degė tų laikų Maccabis. Romantika, čia yra romantika. Visiška romantika. Taip mano visiškai ta pati vaikystė, tas pats skausmas 4 metų, žinai, ten čia esam kalbėję ne kartą. Ne, ten tas grajus yra viena, bet šiaip kaip jie lošia ir tas ilgai truko, žinai. Tas laikotarpis, tai ir Šaro, tai geltoni plaukai, tas visas toks, žinai, tai buvo geriausias Šaro laikotarpis, iš esmės, žinai. Buvo Šaro laikotarpis, buvo Maco laikotarpis, irgi, žinai, šalia, tai jo. Ten. Ir beje, paskutinis krepšinio faktas apie 2004 kalbant, 2004 metų, kovo mėnesį, Lietuvoje neturėjome nei vienos arenos. Krepšinio. Taigi buvo akinsta, atsiprašau. Salė. Tuo metu mes turėjome sales ir sporto halę. Ir sporto rūmus.
Sporto rūmai stovėjo, bet turbūt jau nebuvo naudojami. Ne? Palauk, o tai 2004-aisiais ar nepasistatė Siemensas? Tai būtent Siemensas atsidarė 2004 metų spalio 30. Taip. Tai atsidarė vat po pusmečio, bet būtent kada įstojom į NATO, tą kovo mėnesį, dar neturėjom nei vienos arenos. Tai irgi pagalvokim, kaip viskas pasikeitė stipriai ir krepšinio srityje, infrastruktūroje viso, ar ne, kur mes dabar į bet kurį miestą nuvažiavę, iš esmės turim patogiausias sąlygas. Ir vėl, Jonukai, tu nukreipėjai mus į sezoną, kai Rytas buvo komanda. Aš šito pasilgau. Kai Rytas buvo tikra komanda, kai Vilnius turėjo krepšinį. 2004-2005 sezonas inauguracija Siemens Arenos. Tai buvo pirmi metai. Atsimeni, kokie kieti lankai buvo. Ir aš atsimenu, net nelankus, žinai, ką atsimenu, tą tinkliuką, kur metą tracker. Tik! Toks, tai nebuvo, nesuprasi, žinai, tas trajakas. Iš ten vakeris, iš trijų taškų zonos. Toks, yra, trys taškai. Žinai, nu, toks, va čia yra, wow, žinai. Ir... Gal čia BBL'o debiutinis sezonas, ar vėliau BBL'as atsirado? Nežinau. BBL'as jau buvo užsidaręs. Da. Ne, ne, du ketvirtais. Yeah. Ai, jo, ne, NBA. Labą dieną. Iškirdau NBA, atsiprašau. Siemens, Siemens'o pradžia vos nesusijus su BBL'o pradžia. Jo, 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 jo. Tai va tenai ir atsiminkit, Hebrytė, tie metai Siemens arenoje, kas darosi, pusfinaliai su Pamesa, tos rungtynės, beprotnamis. Siemens arena niekada nebuvo tokia karšta, kaip va tais metais, prieš 20 metų, kaip Lietuva įstojo į NATO. Niekada daugiau Siemens arena nebuvo tokia karšta. Nes tuo metu dar nestovėjo, jinai įstojo NATO. Nu, bet jau paskui pasistojo. Po metų, po metų. Tai tas laikotarpis, žinai. Ir aš su Martinu Purliu esu kalbėjęs. Šiaip neaišku, kiek Siemens arena iš tikrųjų talpino žmonių. Nes visą laiką būdavo įprasta sakyti ten 10, 11 tūkstančių, kitur 12. Aš esu girdėjęs, kad 9,5. Bet tais metais Siemens arena ateidavo 11 tūkstančių. Kur jie sėdėjo? Ant kokių jie sijų lipo, ten vėl nesuprasi. Ok, nežinau šitą. Aš manau, kad Vilnius turėtų būti pasilgęs va šito laikotarpio. Kai jie turėjo vilką, je. Sako, Vilniui vilkas tik vienas. Vilniui vilkų nėra apskritai. Ten yra kačiukai, pumos dabar. O tenai buvo vilkas tuo metu. Čia mes šitai nuėjom, oho, oho, tu realiai dabar nori užsipult, supykdyti visą sostinę prieš save, atsiprašau, bet aš jau kalbėjau, vienybės diena NATO, kalbėkim apie vieninčius dalykus. Bet taip yra, nu dingo ten krepšinis, jisai neegzistuoja dabar, lyginant su to, koks jisai buvo kažkada šlovingas, visą kitką, žinai, aš tai to pasilgau. Tu mane nuvedėjai ten, kur yra mano vaikystė ir man ten buvo labai gera, aš noriu ten grįžti. O matėt, kas vakar apsireiškė vienas vaikystės, aš taip gerai neprisimenu jo, aš vėliau apie jį legendas mačiau, bet vakar Taiso Sėdniai po Žalgirio pergalės apsireiškė Instagrame, pasakė, kad man reikia Žalgirio marškinėlių, nes prisiminė tą triumfą, pamatė, kad Žalgiris praeitą savaitę žaidė su tuo, tai Taiso Sėdniai prisimena Kauno Žalgirį, Etorė Mesina vakarį prisimini irgi spaudos konferencijoje. Wow. I need some Žalgiris gear, come on, guys. Geras, tai jūs ne kiek metų pidysis, ne, daugiau. Kažkas tokio. Daugiau, geras. Kažkas tokio. O atsiminat, kad Etni į Benetoną paskui nuėjo po Žalgirio, ne? Ir jisai ir Benetoną ten magiškai kažkaip ištraukė, ne? Ar į Final Four, ar kur Final Four, sumetimų dieviškų tokių. Yeah. Vienu, nu. Tai būtent Mesina treniravo tą jūsų Edinį Trevizę. Tai šiaip pasižiūrėjau aš tas komandas, atsimenu, kalbėjom, kiek Žalgiris yra susijęs su Pirėjo Olimpiakos, kiek ten daug žaidėjų yra buvę tiek vienoje, tiek kitoje komandoje. Tai būtent nuo 2003-2004 metų sezono, kai mes kalbam apie NATO įstojimą, nuo to sezono Žalgiryje ir Milane žaidė net 14 krepšininkų. Kitas įdomus dalykas man buvo, kad per tą laiką Rytė... Žalgirį ir Milane 14 tų pačių žaidėjų taip, žaidė, ne? Rytė ir Milane žaidė 10 krepšininkų. Tai irgi labai didelis skaičius, kiek yra stipriai siejasi Lietuvos ir Italijos krepšinis, būtent su Milano komanda. Tai, dabar, tai jūs, galvą gaudu, jūs iš atminties pasakykit, aš po to padėsiu, ko jūs neužpildėt, arba Ryto, arba Žalgirio žaidėjus, kurie žaidė ir Milane. Gerai, Ryto. Tai Gaudeloka pasakėjai. Katelinas, taip. Gaudelukas, Gudaitis. Palauk, Kleizonas nežaidė Rytę. Kleiza buvo kaip direktorius, jo neskaičiavau, jo. Kleiza direktorius. Ne, čia nesąmonė. Iš tų užsieniečių, kas čia dar galėjo būti. Legionas. Gerai, pamiršot dar. Renaldas Seibutis nežaidė. Ryto vieną lietuvių pamiršot. Lietuvį? Katelinas Gudaitis ir dar vienas lietuvis žaidęs su Jonu Mačiuliu kartu Milane. Petravičius. Na ir kas tai galėtų Petravičius. Būti, Marijonas Petravičius, baudos aikštelėje, du taškai, tęsiasi Vilniaus ryto gera atkarpa, nu, kas tada dar, to sezono Petravičiaus geras draugas ryte,
Po to jis buvo ir Milane, Milanas mėgo irgi taip pasimti žaidėjus iš ryto, į žaidėjas. Hollis Price? Hollis Price. O, pa. Yeah. Ir toliau buvo tokių, kurie nelabai įsiminė, pavyzdžiui, Rokas Stipcevičius ryte. Čia ne krepšininkas, einam prie žaidėjų. Gerai, dabartinis dar Milane esantis žaidėjas žaidėsi ryte. Dabartinis Milano žaidėjas žaidėsi ryte? Jo. Yeah. Wow, palauk. Dabar čia mes su Jonu sužaisim. Geras klausimas, jo. Tu nu, nesvaik, sen negali... Billy Baronas. Billy Baronas. Taip, bet tai koks žaidėjas, jisai traumuotas, čia nėra. Bet jis tris rungtynės sužaidė. Jis norėjo baigti karjerą po ryto, atsimeni? Norėjo, po Virgio Šeškos. Po Virgio Šeškos, norėjo Billy Baronas baigti karjerą, įsivaizduoji? Davarė, nu. Dar vienas yra aktyvus žaidėjas Eurolygoje šiuo metu, kuris žaidė ir Milane, ir ryte. Ir dabar yra Eurolygoje. Tai yra Nikolas Lapro... Balauk. Milane. Milane. Ir ryte. Miki Milane. Kuris nelabai atrodo, kad jie savo... Nelabai atsiliepė nelabai gerai apie Vilnių. Apie Vilnių nelabai gerai atsiliepė, man atrodo, kad buvo kažkas. Audriau. Turim tokį serbą. Nedovičius. Nedovičius. Jo. Ir tie tokie lygia du, kurių neišvardino, tai yra Omaras Kukas. Ir... Leonas Radoševičius, kurį treniravo ir Andrėja Trinkierį Münchenė. Taip. Nu, o dabar Žalgirio, 14, sakai, 14, ne? Mačiulį jau pasakėm. Nu, tai gerai, Mačiulis, Jankūnas, Kalnietis, viskas aišku. Easy. Jankūnas Kalnietis. Atsiprašau, Mačiulis, Kalnietis, Kuzminskas. Taip. Zekas Lydiai. Zekas Lydiai. Čia buvo daug tokių naujos kartos. Dabar supratau, kad Zeko Lydiai vardas lietuviškai žargonų reikštų kalinys. Zekas Lydiai. Nu, nesvarbu. Ties šia galėtų ir pabaigti podcastą. Gerai. Tai Gudaitį dar irgi sakėt prieš tai prie ryto, tai čia automatiškai ir prie Žalgirio. Okay. Okay. Gerai, tai turim 5 žaidėjus. 5. Gudaitį Šarą buvo nakui pasiuntęs, ar aš blogai atsimenu? Buvo kažkas tokio. Gali būti. Ja. Buvo kažkas tokio. Mhm. Tai gerai. Lietuviai, Kuzminskas, Kalnietis, Mačiulis, Gudaitis. Visi lietuviai, ne? Jo, su lietuviais viskas. Legionas. Tai turi būti 10 legionierių, ar ne? Nu, tai okei, okay. Lydiai viskas, aišku. Lafayetas koks, ne? Ne. Yra Lafayetas. Lafayetas žaidė, ne? Taip. Labai nemažai tos Šaro treniravimo kartos Žalgiryje žaidė nemažai. Vasturija. Ir Džebera pasakė, ne? Džebera pasakė. Džeberas yra. Vasturija. tai... Okei, okay. Dardenas? Ne, nėra Dardeno. Yra... Yra vienas žaidėjas, kuris tuo metu, kai žaidė Milane, buvo tikrai geras, Jonas jį labai mylėjo, bet kai atvyko į Kauną, sakė... Mario Delaš? Tas, kur sezone, kur trečią vietą Žalgiris užėmė. Latviukas mūsų. Ne. Mūsų slovėnas. Udrichas? Ai, Zoranas. Zoranas Dragičius. Zoranas Dragičius. Čia dar normaliai jis žaidė tuo metu, ne? Ir pasakėjai Udrichą, taip iš lempus, ne visiškai. Bet jisai buvo Milane. Jisai buvo Milane. Jisai nežaidė Eurolygoje, bet jisai 2-3-4 sezone žaidė Milane, kas man buvo naujiena. Tai domėkis? Nu, vat pasidomėjau. Okay, gerai, okay. Tai prisiminkit dabar Šaro erą, realiai, ten visi vos net tie pagrindiniai žaidėjai buvo ir Milane po to rankščių. Šaro era, ne? Deivisas, tai tas pas Pangosas, taigi jau kalbėjo. Taigi kalbėjo. Biški, va, užsikūrkit. Dabar, Jonai, kau, toliau, era, Šaras, geras treneris, aukšto lygio specialistas, kas dar? Gerai, iš Šaro dar vienas, nes čia jau baigėt viską, liko dar pasakyti... Vasturija? Ar painiojai kažką? O minėjai Vasturija? 3 žaidėjai liko pasakyti. Daug kokių užuomenį. Gerai, nu, tai dar vienas Šaro ero žaidėjas, su kuriuo iš... Pozicija, pomėgiai. Ketvirtas numeris. Rubitas? Labai aukštai šoka. Aukštai šoka. Parodi kaip. Nepašokčiau tiek. Ketvirtas numeris. Baltaodis. Raitko vardas? Ai. White'as, Aaron White. Aaron White. Aaron White. Žaidėjas, kuris šiemet buvo Žalgiryje, labai trumpai, ir mes po to klausim, kodėl jis į Žalgirį. Nazas. Okay. O dėlė, tu manau. Nu ir viskas, vienas liko žaidėjas, vienas atkovotų kamuolių žvėris. Thompsonas? Ne. Tanoka? Grįžtam į senesnius laikus. Tanoka ir po Tanokos, kas buvo, kurį mes lyginom su Tanoka. Watsonas. Travis Watson. Ir jeigu jūs atsiminsit faktą, kuris mane šokiruoja kaip žmogų ir kaip entreprenerį, Travisas Watsonas žaidė Šakių Vytyje. Jo.
Ai, teisingai. Ta fuck! Šitas yra faktas. Tai Povilas Butkevičius atvežė į čia. Povilai. Trevisas Watsonas. Milano, Emporio Armani. Šakiu vyti. Šakiu fucking vyti. Su 2 metrais po 10 reba imdavo. Čia yra kosmosas, jam. Žalgirio dublerius dar kažką, tai man atrodo, biškai majačinasi. Padėjo trenerių. Trenerių, jo. Jo, jo. Toks labai įdomus veikėjas buvo. Nu. Lekšai, šiandieną tikrai esi MVP laidos. Manau, kad žiūrovas brangus tai vertins ir tavo pastangos nenais per gerai. Ir mes tau palinkėsim per Velykas, kad visus kiaušinius sumuštum. Bandysim. Vien dėl to. Aš šiaip čempionas esu prie stalo. Praeitais metais laimėjau, bet turi techniką, kaip mušat. Žinok, ne, aš kažkaip labai daug dėmesio tam neskiriu. Ne? Ne. Blem, mes, žinok, azartiškai visai. Mes azartiškai ir mano technika yra kuo labiau suspausti ir kuo mažiau palikti vietos, kai kerta. Visai veikia, žinok, veikia. Nu ir super. Vyriukai, kur lekiat per šventes? Namuose sėdėt? Namie. Man atrodo, kad čia buvo esminiai dalykai, kurie šiandien turėjom aptart. Žalgiris, aišku, epicentre. Kita savaitė bus vėl nepaprastai įdomi. Dar apie Krienus, sakyk, kažką turi. O apie Krienus aš norėčiau patart žmonėm tokį dalyką. Kada aš ieškau Krienų, aš važiuoju į turgų. Nepirkit tų visų šūdų iš parduotuvių. Eikit į turgų, pas babcės, ten jūs tą dalyką supranta ir turėsit geras Velykas. Tai čia yra mano patarimas visiems. O šiaip nesusipykit, kas irgi yra svarbu. Ne, tai reikia visgi palinkėti gerų Velykų. Velykų, taip, nesusipykit, prisėskit prie stalo. Mylėkit vienas kitą, žinai. Suraskit vienas kitą. Ir paskambinkit žmonėms, su kuriais ilgai nekalbėjot. Aš, pavyzdžiui, Ryčių Kazlausku žiūrėtų paskambinti prie Velykas. Puiku. Nekels gal ragelio. Tai linksmų švenčių. Tiek turbūt, taip. Linksmų švenčių. Pasuks ir ryčiui. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.